Labai diena, su jumis kanalas Taro Akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną bendras Lenormand kortų ir Taro kortų skaitimas bendras. Kokie įvykiai laukia? Klausimų nežinau. Lenormand kortos parodys, kokie bus klausimai. Aš pastebėjau, kad tokie kortų skaitimai jums labai patinka. Todėl su Lenormand kortų pagalba nustačius klausimus, praktikuosiu tokius video ir toliau, nes jaučiu, kad žiūrinčiųjų labai daug tuose video atsiranda. Taigi žiūrim šiandien 5 klausimus ir kokie tie bus klausimai parodys Lenormand kortos. Lenormand kortos vadinasi pergament. Galite žiūrėti visus 5 klausimus, galite žiūrėti tik tai, kas jums aktualu, kuris klausimas jums aktualus. Pirmas klausimas. Ar turiu konkurenčių priešininkių? Galbūt mano vyriškiui, mylimam vyrui rodo kažkas tai dėmesį, kažkokia tai moteris galbūt nori įsiveržti į gyvenimą, sutrukdyti jūsų džiaugsmui, meiliai, šeimai, santykiams. Tai pirmasis klausimas bus apie tai, ar yra konkurentės, ar jums reikia dėl to jaudintis. Antrasis klausimas. O kas gali padaryti skriaudą, žalą, niekšybę, kur slypi niekšybė, ko reiktų pasisaugoti, kas galbūt jūs apkalba, kas nori apšmeišti, kažkur sutrukdyti, intrigas, kas daro, ar yra tokių žmonių, ar jums reikia laukti kažkokių nemalonumų, ko reiktų pasisaugoti, kokių nuostolių reikia pasisaugoti ir kas tos nuostolius gali padaryti. Klausimai neblogi, ar ne? Juk gerai žinoti, ko saugotis. Kai žinai, ko saugotis, galima jau iš karto apsiginkluoti. Trečias klausimas. Kaip seksis darbe? Darbinė atmosfera. Galbūt kortos turi ką rimto pasakyti dėl darbo. Jeigu kas nors ieško darbo, irgi atkreipsim dėmesį, rasit, nerasit. Ketvirtas klausimas. Namai. Kas vyks jūsų namuose? Kas vyks dėl namų? Galbūt pirkimai, pardavimai, remontai. Kas apsigyvens? Kokia bus nuotaika namuose? Galbūt nuomosite ir taip toliau. Žiūrėsime, ką rodys paskui tarot kortos. Ir paskutinis. 5 klausimas bus... Gudravimas. Kas su jumis gudraus? Ar bus žmonių, kurie norės jūs tiesiog apgauti, apsukti, kas jums akis šypsosis, kas norės iš jūsų naudos? Pažiūrėsim, ar yra tokių žmonių, tokių situacijų. Taigi, 5 klausimai. Darbas, namai labai aktualios temos, na, sakyčiau, ir tos pavojingosios temos. Irgi geras temas parinko, sakyčiau, Lenormand kortos, o jūs jau žiūrėkit, kuri jums labai jau aktuali, o galbūt visos aktualios. O tarot kortos jėmo tokias holografinės, žvilgančias, matote, kaip gražiai jos spindi su holografija. Be to, šitas kortas, jeigu norėsit manęs klausti, kaip jos vadinasi, aš nežinau, kaip jos vadinasi, nes aš jas gavau dovanų. Aš turiu įtarimo, kad jos negali būti autorinės kortos, kad jos yra iš kažkokios tai masinės prekybos, o gal jos yra netgi, sakykime, kokia nors kopija. Gal kas nors užsiminėjo kur nors kopijomis. Žinau, kaip yra studija Mystic Silk, ten galima irgi užsisakyti, kokiu nori kortų kopijų. Bet aš pati asmeniškai absoliučiai man į galvą nešauna pirkti kopijos.
Bet kadangi man jis padovanojo ir jis tokios įdomios. Aš man, žinau, yra ir originalų su holografija. Bet kažkaip aš kol kas turiu šitas. Tai jos man mielos ir aš naudoju, nors jos aš įtariu nėra originalios ir nėra autorinės. Paprastos turbūt nelabai brangios, bet mielos. Smagios rankoj. Tai va, jeigu manęs norėsit paklausti, kartais paklausėt kokios kortos, aš nežinau. Pavadinimo nepasakysiu, nes jas man padovanojo ir ant dėžutės irgi jokių užrašų nebuvo. Tai todėl aš ir turiu įtarimų, kad tai nėra rimtas, kaip sakyti, kūrinys. Tai yra kažkas, tai, kaip sakoma, nukopijavo, kažką pagražino ir padarė jas. Taip kaip jūs užsiimtumėt ir nupieštumėt, ar ne, ant gražaus kartono taro kortas pagal savo matymą. Nukopijavę nuo, sakykime, bazės, nuo Rider Waite bazės. Taigi, nebenukrypstu, grįžtu, susikaupėm ties klausimais. Ir dabar žiūriu pirmą klausimą, šitą. Ar turit priešininkių, ar turit saugotis, kad nenuviliotų nuo jūsų mylimojo, kažkas negundytų ir taip toliau. O gal yra jau kokia nors moteris meilužė, kas čia žino, žiūrėkim, kaip matys kortos, kaip matys taro kortos. Taro kortos iškrito apversta, aš nedirbu šį kartą apverstom, bet jinai pasitaikė apversta. Tai gerai, žiūrėkim, apversta kortą. Jeigu tarp jūsų nėra skyrybų, pavyzdžiui, kokio nors tenai proceso, jei tarp jūsų nėra skyrybų proceso, jei jūs netvarkote kažkokių tai rimtų dokumentų, skyrybų, vaiko alimentų, jeigu netvarkote, jeigu neturite finansinių problemų, barnių, tai tada, sakyčiau, rūpintis jums nereikėtų, bet jeigu jūsų dabartiniai situacijoje su partneriu yra barniai, grasinimas skyrybomis, gal jau eina kokie nors teisminiai procesai, nesusipratimai, nesusitarimai, bloga atmosfera, tada galima įtarti, kad pinigai keliauja į šoną pas kažkokią tai kitą moterį. Ar kortos parodytų, kas ta moteris? Moteris turinti vyrą, turinti šeimą. Moteris greičiausiai turi ryšius, turi savo šeimą, turi ir nori naujo pasirinkimo. Jeigu jūs dar esat neįsiskyrę, tai ten moteris irgi yra dar nelaisva. Tai rodo šeima, pasirinkimo galimybės ir turinti vyriškį. O tai tau įdomi situacija. Taigi atkreipiu dėmesį, kad jeigu pas jūs yra barniai nepasitenkinimas ir problemos, tada taip, yra konkurentė, yra jau kita moteris ir ta moteris irgi nėra dar laisva, irgi turi dar glaudžius gan ryšius su kitu vyriškiu, su vaikų tėvu ir taip toliau, o gal net tebėra ištekėjusi. Tai toks yra pirmasis variantas. Dabar aš keliauju prie antrojo varianto. Antrasis variantas, kas jums daro nuostolius, ruošiasi padaryti nuostolius, kur gali būti nuostoliai, kur praradimai, kas kažką sugadinti gali, suprantat, kažkokie nemalonumai, kas gali, ar slypi kur nors, ar bus nemalonumų. Nemalonumai susiję su moterimi. Dabar žiūrėkit, jeigu jūs esate moteris, kuri priklauso vandens stichijai arba yra gimusi rudenį, tai jūs pati sau galite nemalonumą užsitraukti. Jeigu tai ne jūs, tai tada tokia dama. Konfliktas.
Konfliktas su tokia moterimi dėl tokios moters. Didelis konfliktas ir jums reikės gintis. Jeigu tai jūs pati eisite į kažkokį konfliktą, tai pati sau ir susikelsite tuos nemalonumus, jeigu neištversite, nelaikysite liežuvio už dantų, sukelsite kažkur tokią, aiškinsitės kažkokius tai santykius, aiškinsit savo tiesą, įrodinėsit, konfliktuosit. Ir žinot, čia dar gali būti kai kam, kad jūs galit netgi, čia tęsis istorija, galit su konkurente kažkokias aiškintis, žinot, santykių istorijas. Kodėl aš taip sakau? Nes saulė tai yra aiškumas, o čia kartais rodomas yra intimus ryšys, kaip falas korta. Bet tai gali būti, aišku, ir visai kitokia situacija. Pažiūrime, ar tai kitokia gali būti situacija. Nu, vėl sprendimas kažkoks. Jūs susipyksite su moterimi. Ir vėl šitą firstą kortą. Dėl finansų, dėl statuso. Todėl, kad ta moteris jūs padarys tokiu kaip atpirkimo ožiu, padarys kaip auką. Jūs per tą moterį nukentėsite arba per save. Bet kokiu atveju rodo ir dar vieną moterį. Žodžiu, saugokitės moters. Saugokitės moters, jūs jinai įtrauks į kažkokį tokį, žinot, stiprų konfliktą kaip karą. Trečias klausimas, tai yra dėl darbo. Kaip atrodys jūsų darbinė atmosfera? Ar jums reikia atkreipti dėmesį į ką nors? Kaip jums dėliosis viskas darbe? Darbo klausimai kaip spręsis? Žiūrėkit, išėjimas, pasikeitimas. Darbe jūs kažkaip tai pasikeis situacija darbe ir jūs turėsite kažkokią tai ramybę. Išeisite į ramesnę zoną, į ramesnę darbo grafiką, galbūt keisis vadovai, gal darbo personalas, gal jūsų ten kokie nors porininkai, bendradarbiai. Gal valandos keisis, rodo kažkoks, gal jūs planuojat išeiti iš darbo? Darbe, žinokit, yra žmonių, kurie gudrius planus kažkokius rezga. Yra žmonių, kurie norėtų, kad jūs iš darbo išeitumėte. Ir 2-5 tai yra kažkoks tai lūžio taškas. Labai stiprus bus pasikeitimai darbe. Žiūrėkim, į ką tai išvirs. Vadovas. Įsikiš vadovas į situaciją ir ką jisai. Jisai kažką tai tokio pasiūlys, ko jūs nenorėsite priimti. Jums tai gali sukelti kažkokį tai nerimą ir nestabilią atmosferą emocinę. Dabar kodėl? Gali jums būti pasiūlyti kažkokie tai apmokymai arba nauja darbo vieta, naujas pareigybės, nauja situacija. Naujas šansas. Kodėl jūs nuliūsite? Jūs gal tinginiauti norite? Na, kas norite būti ramiai be permainų, be paaukštinimo, be didesnio atlyginimo, tada taip. Pasiūlymas, kažkoks tai įstatymų pakeitimas arba vadovo kažkoks tai nurodymas, jums sukels didelę baimę ir nerimą. Nes situacija iš esmės pasikeis. Bet tai, žinokit, tai yra šansas. Eikit, mokykitės, darykit kažką, rodo iš vis kažkokį tai naują šansą, kitus pinigus, kitą lygį, karjeros laiptelį. Tai aš sveikinu, be to, jeigu jūs planuojate išeiti iš darbo ir gaunat naują pasiūlymą, bet ten reikia praeiti kažkokius kursus, seminarus, tai būtinai eikit, spjaukit į tą vietą darbo, kurioje blogai jaučiatės ir eikit ieškokit naujų galimybių. Jums tiesiog atsidaro naujas galimybės. Namai. Kas dėl namų? Kokia atmosfera jūsų namuose ten, kur gyvenate? Kokie įvykiai, žmonės namuose. Jūsų namai. Kažką užbaigsite dėl namų. Kažkokį reikalą, kurį sprendžiate dėl namų, jūs užbaigsite. Jeigu norite pirkti turtą nekilnojamai kitoj šaly, geras laikas, geras sprendimas.
Jeigu norite persikelti, irgi geras pasiūlymas. Rasite pasiūlymus, norit pirkti namus, rasit gerą pasiūlymą, norit parduoti, gausit irgi neblogą kažkokį tai pasiūlymą. Oi, kokios malonės kortos, atrodo, kad jums su namais kažkas tai seksis. Ar tai šventė, čia dar šventinė tokia korta, gal vaikelio gimimas, kažkam kokios krikštynos, vedybos, žmogus ateina, naujas lygis, galbūt nauji namai, gal išmokėsit paskolą, aš nežinau, gal kažką, vat, stabilumas, šventė, organizuosit namuose kažkokią šventę, labai, labai, labai džiugios kortos, labai gera nuotaika, labai, aš net nenoriu daugiau kortų dėti, bet atrodo, kad namuose jūs atsigausite ir džiaugsmas jūsų laukia dėl namų. Ir paskutinė korta, kuri parodys, ar jūs norės kas nors apgauti, ar su jumis kas nors gudrauja, ar yra žmonių, kurie ten šypsosi, o nori kažkokios naudos iš jūsų. Taigi, dėl moteris. Žinokite, ta pati moteris. Arba tai jūs pati esate ta, kurie esat gudri laputė ir iš kitų irgi ieškote naudos, jeigu jūs priklausote vandens stichijai arba esat gimusi rudenį. Tai galite būti jūs pati ir jūs pati ieškote naudos sau. Bet jeigu tai ne jūs, tai vėlgi situacija, kaip ir ten konfliktas buvo, vat matot, kaip dėliojasi kortos, konfliktas su ta moterim ir jinai yra jums kaip priešininkė, sakykim taip, priešininkė, nesažininga, nori įkasti, nori apgauti, nori kažką iš jūsų gauti. Nori, čia yra finansinė korta, nori kažkokios naudos iš jūsų. Nori kažkokios naudos. Planai, nauda, nori, atrodo, lyg sveikatą ir energiją iščiulpti, nori pasisavinti iš jūsų kažką, idėjas, planus, projektus, pinigus, sužlugdyti jūs kažkaip, jūs padaryti negarbingų žmogumi, savo kažkokius nuopelnus prisijimti. Jinai yra nepasirengusi tam, kad jūsų svajonės pildosi. Labiausiai tai yra susijęs su darbu. Saugokitės tokios moters darbiniai atmosferoj. Ypač. Ypač finansiniai darbiniai. Pas kai ką čia gali būti viskas susipinę. Santoka, meilės trikampiai, įsipareigojimai, gal kartu dirbat, gal turit kokių nors ten slaptų paslapčių, romanų ir taip toliau. Tai čia kai kam gali duoti trenkti dvigubai. Ta pati moteris, jeigu jūs dirbate su kokia nors moterimi, kuri žvalgosi jūsų mylimai vienam darbe, tai jums žinote, problemos ir darbe, ir asmeniniuose santykiuose šita moteris gali sudaryti tokias problemas. Jeigu tai jūs pati esate, tai tada nieko tokio, tada jūsų turi saugotis kiti, nes jūs, kaip sakau, gudraujate ir ieškosite savo naudos. Ar jums pavyksta naudą gauti? Žodžiu, tai priklausys nuo informacijos. Tai pavyks. Pavyks. Tai toks šiandien kortų skaitimas. Tikiuosi, jis jums patiko, buvo naudingas. Komentuokite daugiau negu 7 žodžiais ir rašykite, ar tokie kortų skaitimai jums yra laukiami ar juos kartoti. Su jumis buvo kanalas Taro Akys, linkiu teisingų sprendimų ir pasirinkimų ir linkiu visiems